Sveiki, mėly televizijos žiūrovai. Šiandien čia studijoje Briuselyje kalbuosi su Europos komisijos nariu Algirdu Šemeta apie Europoje kuriamą naują bankų sąjungą. Sveiki. Sveiki, ponė Šemeta, ačiū, kad atvykote. Ir pirmiausiai, sakykite, kuo yra svarbus šis Europos komisijos pasiūlymas? Nes atrodo, kad iš tikrųjų yra kuriama labai didelio masto reforma. Ar taip yra iš tikrųjų? Na, aš manau, kad tai turbūt vienas svarbiausių šios kadencijos komisijos pasiūlymų, kuris turėtų padėti atstatyti pasitikėjimą bankų sektoriumi pirmiausia eurozonoje ir visoje Europos Sąjungoje. Tiesiog šiuo metu esame tokioje padėtyje, kai nepaisant vieningos valiutos, toje zonoje veikiantys bankai, jie yra prižiūrimi atskirai nacionalinių bankų priežiūros institucijų. Ir tai tarsi, na, jeigu imtume krepšinį, tai galima sakyti, kad komandai žaidžiant kiekvienam krepšininkui patarė vis kitas treneris. Tai ši didelė reforma jį padėtų tiesiog pasiekti, kad būtų komandoje būtų vienas treneris. Tai yra, kad visa bankų priežiūra būtų centralizuota ir vykdoma Europos centrinio banko. O kaip Jūs matote, ar Lietuvai ir vertėtų jungtis prie šitos sąjungos, kuri turėtų jau veikti nuo kitų metų pradžios? Reikia pažymėti, kad nors ši bankų sąjunga pirmiausia be abejo taikoma eurozonai, tačiau ji yra atvira ir ne eurozonos šalims, tai yra kiekviena ne eurozonos šalis, ji galės apsispręsti, savanoriškai apsispręsti, ar prisijungti prie šios sąjungos. Aš manau, kad Lietuvai tikrai verta pagalvoti apie prisijungimą, nes ši vieninga bankų priežiūra, jinai smarkiai pagerintų bankų priežiūros kokybę. Ir padidintų pasitikėjimą bankų priežiūrą, o be abejo finansų sektoriuje pasitikėjimas yra labai svarbus. Taigi, manyčiau, kad Lietuva turėtų labai rimtai apsvarstyti ir manau, kad šis sprendimas tikrai yra patrauklus Lietuvai. Bet žiūrėkite, iš vienos pusės taip, pasitikėjimo Lietuvos bankais padaugėtų, iš kitosgi pusės Lietuva, jeigu prisijungtų netgi prie šitos sąjungos, jinai realiai negalėtų pasinaudoti gelbėjimo fondo pinigais, tai yra to vadinamo Europos stabilumo mechanizmu, nes jinai nėra eurozonoje. Tai tada yra koks tikslas Lietuvai jungtis, kodėl verta tą daryti? Na, turbūt sutiksite, kad gelbėjimas tai yra paskutinis žingsnis bankų priežiūros visoje sekoje ir be abejo svarbiausias dalykas yra prevencija, tai yra padaryti taip, kad gelbėti bankų nereikėtų. Ir šio kūriamo mechanizmo sistemos pagrindinis tikslas ir yra užtikrinti tokią prevenciją, kad to gelbėjimo ateityje neprireiktų. Kita vertus, na, Lietuva negali pretenduoti, ar Lietuvos bankai negali pretenduoti į Europos stabilumo mechanizmo fondą, nes šis fondas yra įsteigtas eurozonos šalių ir įmokas į šį fondą daro eurozonos šalis ir dėl to yra numatyta galimybė iš šio fondo teikti pagalbą bankams, jeigu reikia juos restruktūrizuoti. Bet aš matau ir dar vieną teigiamą pusę, kad šis pasiūlymas taip pat gali veikti kaip papildomas stimulas Lietuvai greičiau tapti eurozonos nare ir tiesiog prisijungti prie visos sistemos, taip pat ir prie galimybės esant reikalui pasinaudoti Europos stabilumo mechanizmo teikiamomis galimybėmis. Bet dabar mes nematome Lietuvos politikų noro prisijungti prie eurozonos. Kodėl, kaip Jūs manote, kas atsitiko? Na, nežinau, kas atsitiko Lietuvos politikams, tačiau mano asmeninė nuomonė iš tikrųjų Lietuvai labai naudinga, kaip galima greičiau tapti eurozonos nare, nepaisant tų sunkumų, su kuriuos susiduria šiuo metu eurozona. Aš tikiu, kad
Eurozona tikrai iš šios krizės pasimokės ir iškops daug stipresnė, negu jinai buvo anksčiau. Ir būti to šios stipraus klubo nare, tai reikštų ir galutinė integracija į vakarų Europą, kas, aš manau, yra Lietuvos geopolitinis tikslas. Dėl to, manau, ir šiuo metu vykstančioje Lietuvoje rinkimų kampanijoje apie tai reikėtų kalbėti ir paaiškinti, kokia nauda yra Lietuvos žmonėms iš to, kad ji taptų eurozonos nare. Komisarė, dar grįžtant prie bankų sąjungos, tarp galimų grėsmių minima ta, kad jeigu Lietuva neprisijungtų, ar neatsitiktų taip, kad Lietuvos gyventojai savo indėlius dėtų į eurozonos bankus, dėl to, kad jie yra labiau patikimesni, taip atsitiks, kai būtent bus sukurta bankų sąjunga, tuo tarpu Lietuvoje veikiantys bankai, jie kaip ir praras savo klientus. Ar neįžvelgite grėsmių čionais? Na, iš tikrųjų, gyventojų sprendimus nulėmė daugybė veiksnių ir tikrai nemanau, kad šis veiksnys būtų vienas pagrindinių veiksnių, juolab, kad visoje Europos Sąjungoje galioja indėlių draudimo sistema, indėliai iki 100 tūkstančių eurų yra draudžiami. Pats šis naujas priežiūros mechanizmas, jis daugiau reikalingas atstatyti pasitikėjimui tarp pačių bankų, nes šiuo metu mes susidurime su situacija, kad tarpbankinė rinka, ji iš esmės yra apmirusi. Kita vertus, matome didžiulę fragmentaciją. Tai yra, nors finansų sektorius yra bendras, tačiau yra didelė tendencija, kad bankai grįžtų į nacionalinius rėmus. Ir tai be abejo yra pavojinga tendencija, dėl to bendra priežiūros sistema jį leistų tą pasitikėjimą atkurti, nes kiekvienas bankas veikiantis šioje sistemoje žinotų, kad jo priežiūra, ar tai būtų Italija, ar tai būtų Prancūzija, ar tai būtų Graikija, vykdoma lygiai taip pat. Ir tai yra labai svarbus veiksnys pasitikėjimą atstatyti. Taip, ir vienas pagrindinių šio pasiūlymo elementų yra tai, kad dabar bankų priežiūra atliks nebe nacionalinės priežiūros institucijos, o Europos centrinis bankas veikiantis Frankfurte, ką jūs dabar ir minėjote, tai reiškia, kad bankai taps europiniai, nebe nacionaliniai ir nacionalinės priežiūros institucijos nebeturės savo vaidmens? Na, iš tikrųjų, Europos centrinis bankas įgis didelės galės prižiūrėti eurozonos bankus ir tų šalių bankus, kurios nuspręs prisijungti prie šios sistemos. Tačiau tai visiškai nereiškia, kad nacionalinės priežiūros tarnybos liks nuo šaly ar taps nebereikalingos. Priešingai jų vaidmuo išliks pakankamai reikšmingas, nes šios nacionalinės priežiūros tarnybos jos rengs sprendimus, jos įgyvendins priimtus sprendimus, vykdys kasdieninę priežiūrą. Tačiau labai svarbus elementas yra tai, kad bet kada, bet koks bankas galės būti audituojamas pagal laikantis lygiai tokių pačių standartų iš vieno taško ir tai yra labai svarbu pasitikėjimui atstatyti. Taigi, taip, tai taps europinė bankų sistema, tačiau su taip pat dideliu nacionaliniu priežiūros institucijų vaidmeniu. O paprastiems žmonėms, ar kas nors keičiasi, ką čia žmonės turi galvoti, ar jiems čia reikia džiaugtis dėl to ar liūdėti? Na, manau, paprastam žmogui pirmiausia, tai garantuotas saugumas, nes turbūt tie, kurie turi indėlių, turi kitų finansinių instrumentų, pirmiausia galvoja apie saugumą. Bet jau dabar veikia indėlių draudimo sistema. Bet be abejo, bet kokia problema bankuose, jie, na, vienai per kitaip gali atsiliepti žmogui ir tas saugumo jausmas, aš manau, yra labai svarbus. Kita vertus, na, pagyvėjus pačiai tarpbankiniai rinkai, tarpbankiniam skolinimuisi, na, taip pat turėtų pagerėti ir taip vadinamos realaus sektoriaus, realios ekonomikos
finansavimas, nes šiuo metu daugelis šalių susiduria su problema, kad tiesiog yra sunku gauti iš bankų paskolų bet kokiems projektams, ar tai būtų būsto projektai, ar tai būtų verslo projektai, tai to pasitikėjimo atkūrimas jisai leistų šią problemą spręsti. Taigi, manau, o tai pajustų be abejo kiekvienas žmogus. Jūs manote, kad bankai tiesiog geriau funkcionuotų, geriau veiktų? Taip, nes šiuo metu, na, tiesiog ta kraujotaka sistemoje, jie, na, kaip čia pasakyti, jis turi tam tikrų trombų ir tu atsikračius tų trombų, išsivalius nuo tų trombų, ta kraujotaka tikrai turėtų atgyti ir sistema turėtų funkcionuoti geriau. Tai pirmas žanginis toks žingsnis link bankų sąjungos, bet jeigu tai yra toks svarbus žingsnis, jeigu tai yra toks svarbus pasiūlymas, kodėl, ponė Šemeta, tik dabar jisai buvo pateiktas, jeigu apie bankų sąjungą jau kalbama turbūt apie porą metų? Na, Europos Sąjungoje mes gyvename demokratijoje ir demokratija reikalauja diskusijų, debatų, įvairių suinteresuotų pusių, pozicijų, išsakymo ir reikia laiko, kad tie sprendimai jie pribręstų ir atsirastų iš tikrųjų poreikis, bendras supratimas, kad tokia sistema ji yra būtina. Ir šiuo požiūriu tik šių metų Birželio vadovų taryboje buvo priimtas sprendimas ir pasiūlymas komisijai pateikti savo pasiūlymus dėl bankų sąjungos ir komisija tai padarė per rekordiškai trumpą laiką, praktiškai nuo birželio iki rugsėjo, tai yra vos keli mėnesiai. Ir tai rodo, kad komisija yra nusiteikusi dirbti greitai, bet be abejo demokratinė santvarka jį reikalauja, kad pasiūlymai pribręstų ir būtų gerai apsvarstyti prieš juos pateikiant. Bet tai ar nebuvo krizė, kuri realiai paskatino komisiją imtis veiksmų, ar tai nebuvo krizė, kuri parodė, kad bankais negalima pasitikėti? Na, be abejo, krizė, aš visada sakau, kad krizė tai yra ir galimybė. Ir šiuo atveju krizė pamokė, kad reikia veiksmų, reikia didesnės integracijos visoje Europos Sąjungoje ir šis pasiūlymas dėl bankų sąjungos yra žingsnis, didelis žingsnis šia kryptimi. Komisija taip pat rengia savo pasiūlymus dėl taip vadinamos fiskalinės sąjungos ir gilesnės politinės sąjungos Europos Sąjungoje. Tai be abejo išplaukia taip pat ir iš krizės pasekmių. Aš manau, kad mes pasimokėme, visi mes pasimokėme iš krizės sukeltų problemų ir tie žingsniai, kurie yra šiuo metu daromi, jie turėtų užtikrinti, kad ateityje tokio masto krizės tiesiog negalėtų atsitikti. Pone Šemeta, dar kalbant apie bankų elgesį, jūs pats visai nesiniai turėjote atsisakyti minties visos Europos Sąjungos lygių, tai yra 27 valstybių lygių, įvesti finansinių sandorių mokestį, dar vadinamą Robino Hudo mokesčių. Ką rodo jūsų galbūt karti patirtis bendraujant su Sičio ar kitų finansinių centrų atstovais? Iš tiesų, ar Europos Sąjunga gali kažką pakeisti, kalbant apie bankus, gali juos priversti elgtis atsakingiau? Na, norėčiau nuraminti visus, kad finansų sandorių mokestis tikrai nėra miręs. Tiesiog Europos Sąjungos finansų ministrai prie išvados, kad nėra galimybės pasiekti sutarimo, vienbalsio sutarimo visoje Europos Sąjungoje ir šiuo metu yra rengiama taip vadinama sustiprinto bendradarbiavimo procedūra, kuri leis tokį mokestį išsivesti
toms ES valstybėms, kurios pritarė šiam pasiūlymui, o pritarinčių yra tikrai daug. Bet tikrai ne 27 šalis. Taip, tikrai ne 27 šalis, bet tikrai daugiau negu 9, kurios yra minimalus skaičius, kad sustiprinto bendradarbiavimo procedūra galėtų prasidėti. Taigi šiuo metu komisija laukia šių šalių kreipimosi ir kai tik jį gaus ir ši procedūra prasidės ir tikimės ją įgyvendinti labai greitai. Taigi aš manau, kad netoli tas laikas, kai finansų sandorių mokestis išvys dienos šviesą. Bet iš tikrųjų vienbalsiškumo ar vienbalsio sprendimų priėmimo procedūra, ji reikalauja be galo daug pastangų, nes turi įtikinti kiekvieną šalį narę šio sprendimo reikalingumu. Kalbant apie bankų sąjungą, tai aš manau, kad gal bent jau tikiuosi, kad ši procedūra bus šiek tiek lengvesnė negu mokesčių atveju, nes, kaip minėjau, visi ES šalių vadovai birželio mėnesį pritarė, kad bankų sąjungos reikia. Ir net skeptiškiausi gilesnės integracijos skeptiškiausiai vertinantis gilesnę integraciją vadovai, jie taip pat pritarė tam, kad eurozonai tokia sąjunga egzistuotų. Taigi pateiktas pasiūlymas jis atsižvelgia į galimus interesus visoje Europos sąjungoje, numatant, kad ši sąjunga, bankų sąjunga būtų privaloma eurozonai ir savanoriška ne eurozonos narėms, taigi stengtis atsižvelgti į galimus interesų skirtumus. Ačiū, dėkui komisarė už pokalbį ir kad sutikote atvykti į šį interviu. Ačiū Jums.